Sveiki visi. Labai malonu, kad susirinkot į šitą Izraelio palaikymo akciją, kuri bendru pavadinimu skamba Mes su Izraeliu. Tai yra trečias panašaus pobūdžio susirinkimas, labai spontaniškas, padiktuotas tokių žiaurių įvykių. Ir jau tradiciškai mes kiekvieną pradedam pagerbdami žiauriai nužudytas ir kare žuvusias aukas. Tylos minutė. Ačiū. Visi maždaug, tikrai visi žino, kokie šiandien susirinko pranešėjai ir galbūt net žinom, ko tikimės, ko iš jų laukti ir taip pat džiaugiamės, kad mus pagerbė savo apsilankymu Izraelio ambasadoje Hadas Silverstein ir todėl jos prašysiu pirmos tarsi trumpą žodį. Your ambassador, thanks for being with us, thanks for coming and please tell a few words for us. Thank you very much, Dominas, and thank you very much, dear panel participants, but I should probably mention that the member of Zemos, the Pavilionis, came back from a visit to Israel, and I think that, first of all, it's an act of solidarity, and this is something that Israel very much appreciated in those days. And I think that it's also probably, and you can tell later much more, I think that visiting Israel, especially in those days, really, I mean, help you to understand what is it that we are doing there, what is it that we are fighting for, and you all very much, and some of you maybe have been here before, and you know about the details about the terrible attack that took place on October 7th, in which more than 1,400 people were murdered. And the moment we still have 200 and more than 220 people still by the hands of Hamas in Gaza, including children, babies, elderly people, and so would you like to? Yes. Reikia vertimo, be? Niekam nereikia vertimo? Okay, so it's easier for me. I will just say that in this moment in Israel, a few things are happening. First of all, unfortunately, we are still counting the number. We are still the numbers. We are still working hard in order to recognize the bodies. Unfortunately, some of them were burned and perpetrated, and it's very very hard to identify still those bodies. And we have experts from Europe and other places helping us. And there are currently funerals. I mean, you can imagine what is it like to have funerals of 1,400 people. Some of them are whole families, you know, whole members of family, parents and children that were killed and murdered in their houses. So this is one thing. The other thing that is important to know that many, many people in Israel were evacuated. First of all, from the kibbutzim and villages and towns close to the Gaza borders, because they cannot live there anymore. Many of those places and houses were burned and damaged. And also from the towns and the villages in our northern borders, because there are also currently some attacks and danger in this region. So it means that we have around 120,000 people displaced within Israel. Of course that we are dealing with it, but it's something that is important to know. The other thing that is very much keep us busy at the moment are probably two main things. And
they are different on one hand, but they are definitely, you know, connected. One is an attempt to act militarily in order to dismissal all the Hamas capabilities. No way that we can allow this this situation to continue. The fact that many people also in those places for many years were lived under, you know, rockets, and they had rockets here and rockets there, and they managed somehow to live a normal life in this really abnormal situation is something that cannot be done anymore. And I think that this is the duty of Israel to make sure that they will gain their sense of security. The other thing is that we still have, as I mentioned, 220 people with them. And if you saw some of the movies and pictures about what Hamas did to those people in Israel, you can imagine that this is not very, you know, friendly or pleasant place to be in. Especially, again, we are talking about civilians, old people, sick people, children. They have, you know, 9 years old baby, month old, sorry, baby, twins who are three. I mean, it's very hard to think and to imagine what their parents, if they're still alive, are going through. And the fact that those two, you know, situations are currently happening, of course, that it affects us, because people ask, okay, I mean, what is happening? Two weeks have passed, but of course that it's very hard to operate. And maybe last thing, because I really think that, I mean, people should listen to you, is that it's also important to say we are not in a war against, you know, a Palestinian. We are in a war, definitely. And a war is a very special situation for a country to be in, and it's affect the life of Israel, it's affect the economy, it's affected you. It's really, I mean, a very complicated situation. But we are not in a war with Palestine. I mean, we are in a war with Hamas. It's a terror organization. Unfortunately, they have tens of thousands of people with them, but this is our main concern. Of course that it's affect the life of Palestinian civilians, but this is something that I think it's very clear that we do have to work on. So those are my opening remarks, and thank you again. Thank you, dear Ambassador. And you know, we have very fresh impressions, I hope still fresh. Brought by the chair of the Foreign Committee in our Senate, who I wanted to invite him to the first meeting of ours, and he answered, said, "Oh, just I'm leaving for Israel to express my support." I wanted him to express the support here, but he went to Knesset rather than here. So we are very eager to hear what you found out there in Israel. What is the situation? How do politicians and people and common people organize themselves? What are their emotions and what are their plans? So please. Yeah. Mes pratęsim su ambasadore rytoj dar užsienio reikalų komitete pokalbį. Tai, na, visų pirma, dar matyt turi praeiti laiko, kad aš susidėliočiau savo mintis iki galo, nes šiandien su ukrainiečių ambasadoriu dalinausi tais įspūdžiais ir jis pats manęs klausė, žygi, bet ar tu supranti, kodėl taip žiauriai, kodėl taip brutaliai, nes aš tai, ką mačiau Ukrainoje per tuos 9 vizitus, aš padariau, nu, aš nemačiau tokio buitinio, šlikštaus lygio, ta prasme, kai faktiškai civilis civiliai, kai taikiniai yra civiliai ir tai yra daroma specialiai pačiu brutaliausiu, žemiausiu būdu, tai tas man iki šiol tas pasibjaurėjimo jausmas buvo gilus ir aš dar jį bandau racionaliai suvokt. Prieš tai mes buvom Holokausto muziejui, kaip visada,
Ir man įstrigo direktoriaus žodžiai, kuris pas mus neseniai Vilniuje buvo. Jis sako, žinai, labai daug tokių vat, vakariečių mačiau, jie vat, išeina, pasižiūri, visi pasako tą never again, bet žinot, nepraeina net porą dienų ir jeigu mes pradam gintis, nes pasaulis su mumis būna tik tada, kada mus žudo, porą dienų užtenka ir iš esmės visas pasaulis nuo mūsų nusisuka. Tai vat, tas antras vat, keistas patyrimas be to pasibjaurėjimo buvo ta keista izraelitų vienatvė. Jie žiauriai stiprų žmonės, mes juos pažįstam 100 metų. Bet vat, aš vis klausdavau to Julio Delšteino, kuris žinomas ir jo tėvelis žinomas, kaip jūs vieni visą šitą atlaikot? Mes, kai mus žudo, mes telkėmės. Aš atvažiavau su 3 muškietininkais vadinamaisiais, nu čia natūralu mums, Baltijos šalis, mes jau Jėzau, kiek čia tu. Bet mes šiaip telkėmės ir kaip ES, ir NATO, nu nes tai vienintelis būdas išlikti. Šiandien aš dar paskaičiau vienam krikdemų dokumente, tik 6% pasaulio gyventojų gyvena tikrai laisvose demokratijose. 6. 30 gyvena konclageriuose. Nu ir ten kas liko per vidurį tokie. Tai mes 6. Tai mes, nu, natūralus jausmas telktis, nes nu, tu liks, net ir 6 nebeliks. Žiūrėkit ir šiaip statistiką ir kas tik nori, tikrai mūsų liks mažiau. Nedaugiau. Tai mano klausimas izraelitam broliam ir sesim, kaip jūs tai galite atlaikyti vieni? Tai man tas liko ir liks su manim kurį laiką, nes man tai nėra natūralu. Ta prasme, kodėl jie tai turi patirti, kai jie jau patyrė viską, ką įmanoma ir neįmanoma patirti. Ir tai kartojasi, čia va, dar atsiminimai vyksta, žinai. Ir tas pats. Ir visas pasaulis juos, taip sakant, toliau, nu, vat į ką, nu čia tokie asmeniai, bet vat Marius Gudinas, mano brolis, ambasadorius iš Airijos, sako, žygi, net baisu pažiūrėti. Airių politikai net porą minučių nepraėjo, stojo į žudikų pusę. Ir ta prasme, tu gali kalbėti, ką nori. Čia ta pati Airija, su kuria mes baruose alų geriam. Su kuriuo mes džiaugiamės, kokie mes panašus. Ir nu, kartu su Izraelio ambasada nu, bando Gudinas ten paaiškinti, bet net ir žiūrėkit visą Europos Sąjungą, va, mes rytoj išklausysim ataskaitą, kas ten buvo, bet aš jau, nu, man toks labai keistas jausmas iš to, ką aš girdžiu. Europos Sąjunga sako, paliaubos, taikiai, nežudykit. Nežudykit ko? Hamaso faktiškai nežudykit. Nu, tą mes jau girdėjom 100 kartų su ukrainiečiais. Paliaubos Minskas, 1, Minskas 2, Minskas 3, tu įsitvirtini, tu užkariauji, nužudai ir realiai pasaulis tau atleidžia ir sako, come on, no problem. Tai man, nu, va, tokia trečia problema po šito vizito yra su mumis pačiais, su mūsų tom liberaliom demokratijom, nu, kurios nemoka gintis. Izraelis yra pavyzdys, laisvo šalies, kuri gina, labai panašu į Ameriką šiaip. Bet po tų 5 mano metų žiauriai panašu į Ameriką. Dėl to ir reakcija amerikiečių yra kaip izraelitų panašiai kaip mūsų. Tai aišku, gintis. Gina, nu, puola viską, ką mes sukūrėm per 200 metų. Gina, puola mūsų laisvę, mūsų norą būti kitokiais. Na, kitaip tikėt, kitaip mąstyt, būt laisvais. Gi faktiškai žudo skirtumą. Nes tie totalitariniai režimai labai gražiai vat, izraelitai pasakė, tu supranti, mes vertinam gyvenimą, jo visą pilnatvę, o jie šlovina mirtį ir faktiškai jiem, nu ne tik pagal tą terorizmo ten kodeksus visus, bet jie realiai nori ištrinti skirtumą. Ir tas yra savaime būdinga tiek rusų totalitarizmui, tiek Iranui, tiek... O tokių yra, vėl primenu, 1/3 pasaulio gyventojų tokių yra. Tai jūs įsivaizduojat, prieš kokius milijardus mes dirbam. To prasme, kiek yra izraelitų, kiek yra mūsų. Ir dar, aš dar pridėsiu vaizdelį iš vidaus. Aš priminsiu, kad AFD Vokietijoje jau yra numeris 2.
Ir šita visa operacija, kaip aš manau, yra nukreipta taip pat ir paralyžuot Vokietiją, Berlyną, Paryžių, Vašingtoną iš vidaus. Kur bėgs migrantai iš konflikto? Į Vokietiją, į Švediją. Ir ten Putinas augina savo trolius. Ir Hamasas augina savo trolius. Ir ISIS augina savo trolius su vėliavu. Kai aš matau tas moteris švieses, blondinės, stovinčias po ISIS vėliavom, aš pamačiau tokį vaizdą prie mūsų ambasados Švedijoje, kur ėjom į ten, nežinau, Jogailaitės kažkokios knygos pristatymą. Ir aš galvoju, ar ta moteris supranta, po kokią vėliavą jinai stovi? Ta vėliava ją paniekintų, išprievartautų, nužudytų ir jinai stovi po tą vėliavą, liberali švedė. Tai tą jausmą aš turėjau ir Vašingtone po 14 metų, aš atsimenu, kai žudė ukrainiečius, aš einu į steigį departamentą, o šalia yra RT, Russia Today blogas. Gerbkit second opinion. Tai reiškia, jeigu aš žudau, tu turi mane gerbti. Bet ar, na, kiek dar reikės Izraelių, Ukrainų, Sakartvelų, Baltijos šalių, kad mes po velnių neatsistotume, na, į šviesos pusę? Kiek tas kvailas europietiškas noras sėdėti ant dviejų kėdučių, daryti pinigus. Tiesiog pinigus daryti. Gerai gyventi su tom dviem kėdutėm, nes gerai moka hevra. Ir Rusijoje gerai moka, ir Kinijoje gerai moka, visur. Taigi čia business. Bet ateina laikas, tu pripumpuoji raumenis, nes, nu, su visa pagarba, kas Iranui pripumpavo raumenis artimuosiuose rytuose? Jeigu nuo 15 metų neatsiradęs noras mainais už naftą biškį nuimt sankcijas. Taigi, Iranas yra tokie patys rusiški komuniagos, kurie nori padaryti islamo revoliuciją islamistinę visuose artimuosiuose rytuose. Pažiūrėkite į Libaną. Buvo Šveicarija. Atėjo Hebrytė ir pažiūrėkite, kaip dabar atrodo šitas zombilendas. Tas pats vyksta su Gaza, tas pats įvyktų su Izraeliu, jeigu jie leistųsi nukariaujami. Ir aš bijau su visa pagarba, tas pats gali įvykti su mumis visais. Tai ta prasme, tie zombiai dirba kartu. Gilzės rinkome kibucuose rusiškas labiausiai, tada iranietiškas, tada Šiaurės Korejos. Nu, ta pati amunicija, kuri žudo ukrainiečius. Visiškai ta pati hebra. Ir tada, žinai, istoriniai atsiminimai, kai Vengrų revoliucija vyko, to paties Orbano, kuri išneka nesąmonės toliau, tai tada vyko Sueco krizė. Kada mus žudė prie bokšto, tada per su įlanką, žinai. Taigi natūralu, kad šitie galvažudžiai nori kurti konfliktus ir Lavrovas siunčia aišku signalą. Hebra, nediskite Ukrainą. Jūs tenai turite ir turėsite dar reikalų. Gal dėl to tai brutaliai žudo, kad visi instinktai būtų ten. Bet ačiū Dievui, pagarba Bidenui po visos mano kritikos po Vilniaus samito, nu jisai pasakė to žodžius, kuriuo aš Vilniui tikėjusi. Nu jis pasakė, sorry, ne. Hamas ir Putinas yra vienas ir tas pats, Izraelis ir Ukraina yra laisvas pasaulis ir mes ginsim. Ir jūs pralaimėsit, hebra. Tai gerai, apibendrinant, vienas amerikietis gražiai man pasakė, dabar daug tų webinarų, nes aišku, tas sukrėtė visą pasaulį, visą laisvą pasaulį. Dabar mes išgyvenam turbūt istoriškiausius mėnesius, apie kuriuos mūsų vaikai ir anūkai pasakos. Ir pasakos, ką šitie politikai, kokius sprendimus jie priėmė. Nes čia gali būti 39-ieji ir gali prasidėti toks karas, kad maža nepasirodys niekam. Visiems šitiems, kurie mėgsta sėdėti ant dviejų kėdučių, tos visos kėdės taip pradės degti, kad jie atsibus ir rankas pradės bučiuoti izraelitam ir kitiem panašiems sakydavo, sorry, atsibūdom, bet jau bus per vėlų. Arba jie padaro sprendimus, na ir jie sustabdo artėjantį labai rimtą konfliktą. Labai rimtą konfliktą. Mes žinom, kaip tą padaryti Lietuvoj, paprastuoju būdu, ir va tik ką su Linu kalbėjau, dar mūsų laukia ES mūšis dėl Ukrainos derybų pradžios, ir dar laukia Vašingtono mūšis dėl Ukrainos NATO narystės. Jeigu mes tai padarom, Bidenas, kurį žmonės atsimena, kažkai dėl dviejų dalykų, Afganistanas ir Ukraina, jis gali tapti istoriniu lyderiu, kuris Ukrainą apgynė, bet kartu apgindamas ir Izraelį. Nes, kaip
net ir Gabrielius mano pasakė, motininė problema čia yra ten. Bet lygiai taip pat Iranas. Mes kartu su daugybė intelektualų, politikų pasirašėm laišką viešą ir prancūzai, ir vokiečiai, ir britai, ir kas tik tai nori. Iranas turi savo SS, nu tokia Iranian Revolutionary Guard. Jie iš esmės organizuoja visas žudynės, jie maitina tos proksius, jie juos treinina, jie juos apmoko, jie juos ruošia žudyti. Kodėl mes jų nevadinam teroristinė organizacija? Kodėl jie turi sąskaitas europiniuose bankuose? Kodėl jie daro verslą iš esmės iš jų kraujo? Mūsų visų. Ir taip pat ta pačia ranka žudo ukrainiečius. Kiekvieną dieną su savo šahedais. Čiagi perina, faktiškai Rusija ir Iranas perina į strateginę ilgalaikę sąjungą. Tai gali baigtis branduliniais ginklais sprokstančiais kur nors aplinkui. Kai kurių apskaičiavimų liko kelios savaitės, na mėnesiukai, nes rusai dabar dalinasi viskuo su Iranu. Kad tik chaoso daugiau būtų šitam pasaulyje. Su kuo Iranas dalinasi, vienas dievas tai žino. Pamatysime, kai įvyks reikalai. Nejaugi civilizuotas liberalus pasaulis nesupranta, kad tą reikia stabdyti. Now. Kinija yra dar viena žaidėja, žaidžiantis visai šitais veikėjais, bet per toli esantis ir per galingas. Tai gerai, susitvarkykit su šitais driskiais, atsiprašant, nusikaltėliais, kurie drįsta žudyti baisiausių būdų. Tarpsi, aš mačiau vakarietiškus veidus Bučioj, bet man baisu buvo į mūsų pačių veidus pažiūrėti, kai mes vat, vaikai, moteris, nu, ta prasme, yra daug. Tai yra visos ribos peržengtos kebra. Tai aš tikiuosi, vėl į pozityvą perinant, nes vis tiek politikai turi rodyti sprendimus, ta prasme, aš tikiuosi, kad atėjo lūžinis momentas su to blogiu, globaliniu blogiu, susidurt globaliniu lygiu ir pradėti tvarkyti. Nes jie dabar, kaip galima sakyti, Molotovo Ribbentropo pakto laikais, hebritė susėdo, aš manau, nuo Pekino iki Maskvos iki Irano, ir maždaug sudarė planą, kaip pasidalinti ir sunaikinti laisvą pasaulį. Kiekvienas savo teritorijoje. Kiekvienas turi savo namų darbus, savo taikinius. Jeigu mes padaliname šitą savo vaizdą ir mes nedirbame su visu šito vaizdėliu, nesuvienijam viso laisvo pasaulį ryštingiams veiksmams, pabrėšiu ir Izraelio požiūris į Maskvą, aš neatskleisiu, kas man tai sakė, bet vat, labai gražus pokalbis buvo. Sako, iki konfliktų, net iki vasario 24-os, knesete populiariausia buvo Rusijos grupė, draugų grupė. Nes, žinai, daug išėjų iš Rusijos po vasario 24-os, nieks nenori toj grupėje būti, nes nenori jai pirmininkauti, visi nori būti ir pirmininkauti Ukrainos grupėje. Tai aš pajutau, kad knesetas yra su mumis ir tai, kas įvyko čia. O tai negalėjo įvykti be Maskvos žinios. Nu, negalėjo. Tokie dalykai nevyksta be šitų susitarimų. Žiūrėkit, kaip jautriai apsikabino Hamasas su Rusijos diplomatais. Kokius trolinimus siunčia Maskva Izraeliui. Visai kaip ukrainiečiam. Mes jūs galim sutaikyti. Galit. Mes matėm, kaip jūs galit mokat sutaikyti. Tai manau, kad pasikeis požiūris ir Tel Avive, ir Jeruzalėje, ir į Maskvą, o mums to labai reikia. Aš dabar važiuoju į Turkiją, ne tik dėl Švedijos, bet ir dėl Ukrainos narystės. Aš žinau, kad nėra galingesnė šeimos, kaip Amerikos žydų bendruomenė, kuri mums atvėrė kelius į NATO. Be Amerikos žydų mes nebūtume NATO nariai šiandien, faktas. Mes iš jų išmokom, iš refuznikų, kaip blokuoti 16 gatvę, kaip kalbėti su kongresmenais. Mes turim sujungti jėgas, mes turim išgelbėti viens kitą. Mes padarysim viską, kad išgelbėti Izraelį Europai, kuri netrukus vis labiau stos į Palestinos pusę. Mums reikės kovoti kaip liūtams, bet mes prašysime mūsų brolių, žydų ir seserų pagalbos ištraukiant ukrainiečius iš šito reikalo. Ir tada mes gal sukūsim tam tikrą buferį šitam blogiui, kuris ateina visų smarkumu. Ir jeigu per tos 12 mėnesių mes nepadarom lemtingų sprendimų, na čia jau norėtųsi kaip politikui perinti ir Lietuvos rinkimuose, tai tada bus blogai. Bet čia aš jau ant humoro ribos. Ar jau paklausti?
Nu. Vieną klausimą. Gerai, tvarkoju. Bet Linas turi bėgti. Aš tai mes šiek tiek okay. klausimų, leskime vieną klausimą ir perėsim prie jau pokalbį. Taip, jūs pasakėt, kad Knesetas dabar su mumis, o mes su Knesetu, tikrai? Tas vizitas Baltijos šalių ir ko pirmininkų įvyko pirmą kartą tokio formato ir mes vieninteliai buvom oficiali delegacija Kneseto žiemos sesijos atidarime. Mus beje raketos irgi pasiekė, tik ačiū Iron Dome'ui, kad jas numušė, nieks jį nepastebėjo, visigi skaičiuoja tik raketos, kurios lekia į Gazos pusę, o tai, kad 7000 paleista ir toliau leidžiama, nieks neskaičiuoja. Faktiškai, įsivaizduokit, parlamentas buvo atakuotas sesijos atidarimo metu. Ten iš tribūnos kalbėjo visi lyderiai, visi, prezidentas, premjeras, opozicija, visi. Keistai nebuvo kai kurių narių, taip sakant, kitos, bet gal nepereisiu. Bet iš esmės, jeigu kas nors įvyktų, visas izraelitas būtų sunaikintas. Ir pasaulis, parodykit nors vieną Lietuvoje antraštę, ar pasaulį antraštę, kuri būtų pastebėjusios tas raketas, kuris buvo numuštos virš jų Knesetų. Aš tai nemačiau, aš tik tai mums Knesetas pats atsiuntė, nutraukite, mes pasitalpinom į savo Facebook'us. Tai ir tada mes jų klausėm, o kodėl jūs mus pasikvietėt? Nu, iš esmės atsakymas buvo toks, nu, jūsgi tokie patys kaip mes, jūsų irgi nieks negirdė, nieks negirdėjo, dabar pradėjo girdėti, nu, mes tikimės, kad jūs perduosite, ką jūs čia matėt. Nes iš esmės tai yra dalis to paties pasaulio, dalis to paties veidmainiškumo, pataikavimo, žaidimo su blogio. Ne, jūs esate tikri, mes jumis tikim. Tai manau, tai yra gražu, kad mus tai pasakė. Aišku, po to atvažiavo tas pats Šolcas, man tai yra irgi sėkmės raktas. Žinot, Vokietijoje visko buvo, bet Šolcas buvo vienas iš pirmųjų lyderių, socdemas Šolcas. Ir prieš tai aš buvau Berlyne, aš kalbėjau su jų socdemu Urko pirmininku. Jėzau Marija, jis kaip kalba kaip paviljonis, ten toks pas paviljonis, tik tai kitų vardų ir pavardė. Viskas ten atitinka visais klausimais, net ir civilinės partnerystės, čia turim problemą su socdemais, vėl aš jokauju. Tai, žinot, o vokiečiai su visa pagarba, nu jie žiauriai keičiasi, aš manau, nuo vasario 24 šitą sostinę pasikeitė labiausiai. Tai aš labai tikiu, kad vokiečiai, beje ir pagarba Makronui, žinant, kaip jam sunku šito klausimo, klausimas, kiek dar bus tokių lyderių kaip Makronas, nes Le Pen jau ateina, pagarba jam. Vat jis, kaip sako, kas yra tikras lyderis? Lyderis yra tas, kuris nedaro populistinių dalykų, nu čia irgi jau noriu beveik pereiti lietuvišką tematiką, bet kaip tik daro rimtus sprendimus ir daro juos populiariais. Ta prasme, jis iš esmės eina prieš visuomenės nuomonę. Visuomenės nuomonė, žinai, daro, bet vat Makronas, gerbiu jį, von der Leyen. Žiūrėkit, kaip moteriškė buvo užpulta. Ta pati von der Leyen, kaip įdomu. Aš su ją pirmų traukiniu ir su Kubiliumi Bučia važiavom. Prieš jos akis iškasė tos lavonus iš Bučios. Jinai, moteris, kiek vaikų mama, jinai padarė sprendimą dėl Ukrainos kandidato statuso. Kiek jinai skambučių gavo? Kiek jinai iš tų pačių suos... Kaip jinai kaip liūtė kovojo? Ir dabar jie lygiai taip pat užpuolė dėl Izraelio. Kažkokia staferė atsirado, net Briuselį pradėjo kovos prieš ją vykti. Tai žiūrėkit, Vokietija, Šolcas, Makronas, Sunakas, Bidenas, nu žinot, man jau mėsos užtenka, kad lipdyt koaliciją už pergalę, už šviesą, už Izraelį, bet rifų bus va tiek. Tai mes būkime tas akmuo, kuris padės Izraeliui tą dėl tos tiesos kovoti, nes jeigu jie praloš, čia tas pats, čia yra ta pati kova. Kaip pasakė viena izraelitė, dangus taigi vienas. Jeigu tu po to dangum leisi įvykti, dar paskutinis dalykas, kas mane šiek tiek, taip, nu žinai, nu profesionaliai, ne tai, kad šokiravo, bet nu padarė įspūdį. Kneseto pirmininkas ir viešai, ir susitikimuose, jis pasakė, mes, izraelitai, niekad nelyginam, jūs patys žinot, mes čia komunizmo nesukaltime, mes niekad nelyginam holokausto su nieko kitu. Tai yra šoa, tai yra, bet tai, kas ten vyko, nu iš esmės yra prilygintima tam. Nes tai buvo sąmoningas, brutalus, žiaurus žudimas. Ir tai pasakė Kneseto pirmininkas, jis yra tautos atstovas.
Tai dabar aš mačiau, kad tas įrašas buvo ištrintas Dublinė. Man atrodo, pavaduotojas jūsų ambasados atrašė Airijos prezidentui. Aš noriu priminti, kad tos bombos savadarbės, kurios lekia ant mano galvų, iš esmės yra iš tų pačių, taip sakant, vamzdžių, vandentiekio vamzdžių, kuriuos finansuoja Europos Sąjunga. Aš mačiau tos vamzdžius, jie tokie labai keisti, labai didžiuliai. Ir jie nukrenta ant gatvės ir ten biškį nesproksta. Vadovėliai, kuriuos mes finansavom, yra apie Che Guevaras ir žydų žudimą. Nu, ta prasme, mes finansavom dalį šitos tragedijos. Tai neateina laikas apsispręsti. Ar mes nesuprantam, kad taip toliau mes užauginam tigrus ir po to, kai jie mūsų suniokoja, mes pradedam čia solidarizuoti su Izraeliu. Gerai, o kur mes buvom iki tol? Kur mes buvom su Putinu? Kur mes dabar esam su Kinija? Nu, čia kita istorija, čia nepradėkime. Bet tai yra iš esmės tas pats. Tu, būdamas liberali demokratija, taip, mes esam 6%, bet atsiminkit, mes esam 50% pasaulio ekonomikos. Mes tos pinigus, kaip kad kažkada Leninas sakė, perkam ant savo virvės, kurią patys pasikarėm. Nu, tai yra kvaila. Su visa pagarba mūsų liberaliom demokratijom. Labai ačiū, ambasadoriu. Aš tik trumpai piktnaudžiausiu šiandien pateisim. Bet iš vienos pusės jūs minėjot, kad Izraelis kovoja tarsi vienas. Iš kitos pusės mes, vat, buvo jūsų vizitas, Bidenas, Šolcas ir taip toliau. Na, kaip jie, ar iš kur tas vienišumas? Ir tada, jeigu vis dėlto jie jaučiasi vieniši, ar tokie vizitai kaip jūsų ir, nežinau, mūsų susirinkimas, jeigu pasiekė Izraelį šitą žinę, ar reikšmingi yra, reikalingi visuomenė bendrai tokiai psichologinė atmosfera? Aišku, tai yra svarbu, bet nepakankama. Aš vėl minėsiu, su ko kalbėjau. Vienas iš mano draugų, izraelitus, pasakė, va, jūs esat NATO, ne? Mhm. Mes irgi turim kažkokių čia tokių įsipareigojimų, garantijų, bet jeigu realiai, mes žinome vieną iš savo istorijos. Paprastai mus visus paliekant ledo. Vienus. Todėl jūs, lietuviai, su visa pagarba jūsų NATO ir Europos Sąjungai, būkit geri, apsiginklokit iki ausų, mokykitės iš mūsų, nes ateis diena, kai jūs galite ir neprisišaukti pagalbos, gali tai būti. Tai aš manau, tame dalis teisybės yra. O šiaip bendrai, mes turime problemą su šiuo pasauliu. Mes turime problemą, nes du žudikiškų režimų, kurie sukėlė karą, fašizmas ir tie patys bolševikai, vienas iš jų tipo nuteistas, bet bolševikai nenuteisti visiškai. Jie nenubausti už jokį nusikaltimą. Vietoj to, jie yra pasaudinti Jungtinio tautų saugumo tarybą ir iki šiol sukuria stogą visiems savo nusikaltimams. I have a problem with this. Ta prasme, atsiprašau, Jungtinio tautų chartija, kurią žinau, na gerai, ten trūksta vieno žodžio, demokratija, bet visa kita yra, pasirašyčiau nors šiandien, nors tai 45 metais padaryta. Aš manau, tokias vertybės turi saugo demokratinės šalis, kurios bent jau chartijos nepažeidinėja kiekvienam mielam savo žingsnį. Vokietija, na, net ir Indija galim pagalvoti. Mes turim pertvarkyti savo tarptautinę sistemą. Iš esmės, du nusikaltimai, nu gerai, aš apie Kiniją per toli, bet iš esmės, du, nu ką, kas yra komunistai, man, nu, pagarbos niekad nesulauks. Komunistų ir bolševikų režimas, dvi vietos iš penkių, sėkmingai vietuoja ir dangsto visus savo nusikaltimus. O dabar šitie Iranas ir kiti proksai prie jų prisiderina ir žaidžia pagal juos. Nu, tai yra neteisinga. Ir Izraelis nėra apsaugotas niekuo. Pažiūrėkite, ką sako Jungtinių tautų generalinis sekretorius. Nu, man kartais atrodo, kad jis yra Hamas spokesmenas. Kartais. Nu, ta prasme. Nu, ta prasme, apie ką tu kalbė? Papaliaubas, kai išžudė visus tavo vaikus ir ką? Jie turi ramiai gyventi? Jiegi ramiai gyveno 20 metų. Izraelis iš Gazos pasitraukė. Keiščiausia ir, na, liūdniausia. Tuose kibucuose gyveno kairiųjų pažiūrų žmonės, daugiausia, kurie atvėrė visą savo širdį, sakė, ateikite mūsų namus, dirbkit pas mus, mūsų ofisuose. Ta hebrytė, kurie atėjo žudyt, kalbėjo nemažai kas hebrajų kalba. Jie žinojo, kur auksas padėtas, jie žinojo pavardės, jie žinojo, ką žudyt.
Tai jūs siūlote toliau tęsti šitą politiką, mielas generalinio sekretoriau, toliau juos finansuot ir laukt, kol juos toliau išžudys, labai low-tech ataka, tiesiog, vat, nežinau, niekas turbūt Linas to niekad nepadarytų, bet jis irgi turi ilgą peilį namie. Ir žinot, aš Jeruzalėje gyvenau, aš vis 2 vakarus sėdėjau su tokiu odesitu izraelitu, specnazu, kuris jau kūrė teritorinį padalinį, nes sako, žygiai, matai ten šviesytės, ten palestiniečiai. O ką aš žinau, jeigu taip įvyko Gazoje, kurie padarė viską, jie apsikabinė, gyveno, dalinosi viskuo, o kodėl tai negali vykti Jeruzalėje? Tu pasakyk, žygiai, va tavo tas viešbutis fainas, bet žinai, 10 minučių ir galvos nėra. Tai kažkas netvarkoj su mūsų apsaugos sistemo, nekalbu fiziniam, tarptautiniam. Tai reiškia, mes nesaugom demokratijų. Mums reikia, žinai, paprastoju lietuviškų būdų, nežinau, sukurt globalią NATO, priimt likusias demokratijas ir gint visko, ką mes turim. Nes mes, Hebrai, esam 6% gyventojai. Dar po 5 metų busim 5, dar po 5 busim 4. Dar, nu, ta prasme, apie ką mes šnekam? Tai man izraelitai yra faktiškai NATO nariai daug daugiau negu kai kurie iš jų dabartiniai. Burtis visiems į organizacijas, kurios iki dantų viens kitą gintų. Rytoj skambutis iš Taivano, mes siunčiam specnazą ten. Islandai masto, ką daryti, airiai tie patys masto, ką daryti, moldovanai masto, ką daryti. Norvegai masto apie grįžimą Europos Sąjungą faktiškai. Visi, kurie manė, kad gali apsiginti vieni, būrėsi į bendras organizacijas. Nes aš manau, tai yra vienintelė galimybė mūsų išgyventi. Čia dar tik pradžia. Mes perinam į karų laiką. Jeigu ir toliau taip kvailai elgsimės. Jeigu sustabdysim per savo priešus, tai tada nežinau, kaip čia po šitų mėlynųjų vandenų ateina koks 100 metų toks taikos laikas. Tai būtų gerai, kad bent porą priešų išgliaudytume. Gerai, ačiū labai, nepaliekam su visam, dar saugom. Visi sugrįžtum. Ir prašysiu, kaip tarėmės, Lina Kojava, na, irgi pažiūrėti savo kampu į šitą visą problematiką. Aš formulavau klausimą šiokį tokį laiškę, nežinau, ar jisai priimtinas, ar į jį atsakinėsite, ar turit savo darbo tvarkę. Tai visų pirma, ačiū labai, kad pakvietėt, aš taip kukliai čia jaučiuosi kalbančio rolį, labiau norėčiau turbūt klausyti ir su Ernestu ką tik buvom laidoje ir kalbėjom apie situaciją ir irgi daugiau norėjau būti klausantis negu sakantis, nes tikrai yra geriau ir daugiau išmanančių, bet kad jau esu šitoje rolėje, tai gal keletą elementų paminėsiu. Visų pirma, man atrodo, kad šita tragedija, jinai parodė, kaip ir kai kurios kitos beje tragedijos, parodė, kaip labai stipriai vakarų demokratija, plačiaja to žodžio prasme, priklauso nuo Jungtinių Amerikos valstybių. Jis tikrai tą priklausomybę, karinę, politinę, ekonominę, jinai išlieka labai reikšminga ir nepaisant tų nuolatinių diskusijų apie mažėjančią jungtinių valstybių dalę, apie mažėjantį vaidmenį, mažėjantį galbūt norą būti aktyviai užsienio politikoje, saugumo politikoje, tai viskas yra labai gerai, tos diskusijos yra aktualios. Vis tik visose kritinėse situacijose mes pamatom, kad be jungtinių valstybių lyderystės yra sunku šalims, kurios priešinasi Rusijos agresijai, sunku Izraeliui, kuris kovoja su teroristais, sunku ir kitiems. Ir tai, aišku, iš dalies džiugina, nes mes turime į ką atsiremti, iš dalies, aišku, kelia nerimą, nes dabar neturime jungtinėse valstijose ir atstovų rūmų pirmininko, negali būti priimami sprendimai, ar tie prezidento rinkimai, ten irgi diskusijos nebūtinai vien džiuginančios yra. Bet, na, konstatuoti faktą turbūt mes galime, kad ta priklausomybė yra didelė. Tuo pačiu galbūt ir pasidžiaugti tais atskirais elementais, apie kuriuos minėjo ir pirmininkas iš Europos pusės, na, tie vizitai labai greiti, lyderių iš Vokietijos, Prancūzijos, Europos komisijos, na, jie nėra smulkmė ir jie parodo, kad asmenybės politikoje vaidina svarbu vaidmenį. Politikoje reikia lyderystės, lyderystė nėra vien atlėpimas tam tikrų emocijų,
na, net ir savo valstybėje, savo rinkėjų tarpe, tai yra gebėjimas vis tik tai tose situacijose, kuriuose reikia greitai nuspręsti, priimti tuos sprendimus ir pademonstruoti. Ir nebūtinai tai yra parama kaip tokia, fizinė, ekonominė, bet ir politinė lyderystė. Tai šiuo atveju, manau, tas faktas, kad turėjome tiek daug lyderių, jis yra svarbus ir vertinamas iš Izraelio gyventojų. Antras elementas, na, žiūrint iš tos geopolitinės perspektyvos, aišku, bus įdomu stebėti, kaip keičiasi situacija regione, nes pokytis, kurį mes matėme pasruosius keletą metų, Izraelio užmesgant santykius su Jungtiniais Arabų Emiratais, su kitomis valstybėmis, jis įrodė, kad yra galima pasiekti tam tikrą politinį sutarimą, pasiekti bendradarbiavimą, kuris bent jau leistų santykius padaryti glaudesniais, negu jie buvo anksčiau. Jeigu nekalbėsim apie draugystę, bet kalbėsim bent jau apie tam tikrą santykį. Ir čia religinės skirtis, atrodo, nevaidina to reikšmingo vaidmens ir net praeities sutarimai gali būti šiek tiek nustumti į šalį. Bet aišku, teroro aktas jis visą tai keliais žingsniais pastumėjo atgal ir man bus labai tikrai įdomu stebėti, įdomu gal nėra tinkamas žodis, bus labai aktualu stebėti, kokią įtaką tai turi, nes ta tezė, kurią dar prieš pat teroro aktą pasakė Jake Sullivanas, nacionalinio saugumo patarėjas, kad regionas tarsi juda į priekį gerąją, to žodžio prasme atsiranda tam tikro politinio sutarimo, na, akivaizdu, kad šiandien yra vėl kokybės ant plauko. Na ir trečias elementas ta viešoji erdvė, aš manau, kad mes jau ir Ukrainos karo kontekste nuo pat 2014 metų ir net Lietuvoje ir dar anksčiau kalbam apie dezinformacijos grėsmę, apie melagienas, apie jų sklaidą, kaip apie didžiulį pavojų, nes na, kartais yra net ir demokratijos pavadinamos emokratijomis, nes tas D elementas demokratijai dingsta ir lieka tas E elementas emocija, emocinga raiška, emocingos žinios, kurios užkabina, gali stipriai suformuoti nuomonę, bet nebūtinai yra pagrįstos faktais ar tiesiog realybė. Ir dabar mes turėjom tokį labai keistą epizodą, sakyčiau, su New York Times, kai jie paskelbė apie įvykį Gazoje, apie sprogdinimą, apie daugybės civilių žūtį prieš keletą dienų ir tai buvo pateikta iš labiau Hamas perspektyvos, ne labiau, o iš tikrųjų, iš esmės atpasakojant tai, ką Hamas kalbėjo apie tą įvykį, ypatingai tik tai jam įvykus. Ir tik tai turbūt vakar ar prieš keletą dienų New York Times paskelbė redakcinį straipsnį, kuriame, na, pripažino, kad iš tikrųjų ta naujiena buvo pagrįsta iš esmės vieno šaltinio, kuris, na, akivaizdu yra teroristinė organizacija, paskelbta žinia, ir ta žinia, jinai jau kaip paskelbiama yra ypatingai tokio leidinio, kuris turi, na, globalų skaitomumą, jinai jau paskui pradeda gyventi savo gyvenimą. Nesvarbu, kad ją paneigė, aš manau, tą rodo daug tyrimų. Jeigu melagiena jinai pasklinda, nebūtinai šiuo atveju melagiena, bet ne, nepatikrinta informacija, klaidinga informacija, jinai vėliau gali būti paneigiama, bet tą paneigimą vis tiek pamatys, pastebėjęs, perskaitys mažiau žmonių, negu tą pirminį faktą, kurį vėliau, aišku, vertimo ir kito pagalba ištransliuoja daugybę kitų žiniasklaidos priemonių visame pasaulyje, demokratiniam ir nedemokratiniam, laisvam ir nelaisvam. Ir tai jau savaime tampa formuojančių veiksnių milijonams žmonių. Tai ta atsakomybė, kurią turime jausti kiekvienas, nes iš esmės dabar New York Times gali būti ir fizinis asmuo, turintis daugybę sekėjų, na, ir mažiau sekėjų, turime jausti, nes tai gali ateityje turėti labai didelės įtakos. Bet aš norėčiau tikėti, kad šitas įvykis ir Lietuvoje, iš mano labai siauro ratų žmonių, jis paskatins norą domėtis, nes vis tik tai Izraelio istorija, aš manau, kad niekada nebuvo prioritetas. Vidurio rytai kaip regionas niekada nebuvo prioritetas, nei politinė prasme, nei kalbant apie visuomenę, tai iš dalies natūralu, tai kiti einamieji lūkesčiai, bet aš manau, kad dabar tas dėmesys tikrai yra išaugęs, bent jau trumpam, aš manau, kad tikrai žmonės skaitys knygas, ateis gal ir šią biblioteką, nebūtinai žvelgs į regionų istoriją, žiūrės į Lietuvos žydų istoriją, tai irgi yra labai gerai, nes aš manau, kad ta edukacija jinai vyksta ir aš pats jaučiu, kiek aš daugiau sužinojau, net nebūtinai mokykloje, bet jau ją baigęs apie mūsų istoriją ir apie labai ženklę jos dalį, kultūrinę ir visuomeninę. Ir tai turės efektą, jį gal bus sunku apčiuopti, bus sunku įvertinti, apie jį nerašysim studijų arba bent jau negreitai tą darysim, bet jis turės poveikį, nes vis tik tai demokratinės šalis jos gali padaryti daug klaidų, bet jos turi ir klaidų taisymo mechanizmus, kurie yra lėti, nelabai įspūdingi, nelabai pagaulus, bet jie, aš tikiu, kad suveikia. Ir edukacija arba supratimas apie procesus yra vienas iš svarbiausių to veiksmų.
Galiu paklausti. Vieną klausimą. Aš esu Olga Ugriumova, LRT radijas. Taip, laida rusų kalba ir žydų laida. Žodžiu, jūs, kaip jūs manot, ar Lietuvos žurnalistai, jie nedaro tokios klaidos kaip New York Times? Ypač dabar. Jeigu, pavyzdžiui, nevadinu Hamas teroristinė organizacija, kovotojai, smaugikai, bet kur žodis teroristai? Aš nežinau, ar nedaro, turbūt jūs rastume pavyzdžių, kai tai buvo padaryta, bet manau, kad tai irgi yra susijęs su tuo, kad dėmesio regionų nebuvo ir mes dažnai kliaujamės na, tą informaciją, kurie atkeliauja iš kitų. Aš sutinku, kad jūs galite nesutikti su manimi, man taip atrodo. Ir aš tikiu, kad po kurio laiko, net ir po kelių dienų, ta informacija yra pateikiama jau tiksliau. Galbūt jūs pasakysit, kad taip nėra, aš negaliu pateikti duomenų, nes nesekiau šitos tendencijos, bet mes tą matėm ne tik Izraelio atveju, mes tą kalbėjom apie Ukrainą. Bet mes dabar kalbam apie... Aš suprantu, bet mes dabar kalbam apie Izraelį. Aš tik noriu Olgai trumpai atsakyti, per praeitą susitikimą šitas klausimas buvo iškilęs. Ir praktiškai žiniasklaidos atstovai atsakė, kad dėja mums šitos kompetencijos trūksta dėl tos nebuvusios edukacijos ir taip toliau. Ir dažnai remiamasi tiesiog perskaitami Reuterio pranešimai ir tai, kas ateina iš tarptautinių žinių kanalų, jie tiražuoja. Nu, čia visiškai, mano manimui, čia visiškai nu, blogas atsakymas, nes aš netikiu. Nes, nu, nežinau, nereikia turėti kažkokių ypatingų žinių, suprasti, kad Hamas teroristai, Hezbollah teroristai, džihad, nu, atsiprašau labai. Aš galiu pabandyti irgi atsakyti. Aš pastebėjau dar vieną dalyką. Lietuvių žurnalistų sugebėjimus ir išsilavinimą. Ta prasme, visokių būna. Ir yra žurnalistų, kurie viską teisingai daro, bet yra tiesiog blogų žurnalistų, kurie tiesiog prastai dirba. Ir tokių irgi yra nemažai. Aš gal tai pastebėjau kaip politikas. Aš dažnai būnu labai partizan, taip sakant, toks esu. Taip, bet... ačiū jums labai, tikrai žinote, nes aš tik tai su jumis ačiū labai. Galiu tikrai pakalbėti apie tą konfliktą. Žiūrėkit, ką aš pastebėjau. Aš tik porą kartų buvau užpultas Facebook'e tikrų normalių kremlinių trolių. Kai mes su žmona vedėmės Berlyne po tų... Ir dabar, kai aš buvau Izraelį. Jūs nepatikėsite, kiek aš turėjau gliaudėti ir blokuoti visokių ten ir Kuskų, ir kitokių. Kremlius buvo užvestas. Ir ne tik Kremlius, mėlėjai. Visa hebrytė antivakserių, visa hebrytė šeima maršio, visi kremliniai, kurie yra Lietuvoje, lyg užsukti buvo. Ir aš dabar jūs nepykit, pafantazuosiu ir paklausiu savęs retoriškai. Tai Žemaitaičio reikalas gal buvo paruošimas šito reikalo? Nes aš kažkoks senas konservatorius, aš mėgstu įtart daug ką šitam pasaulyje. Ta prasme, viskas buvo užvesta. Ir atsiminkit, mes gyvenom Sovietų Sąjungoje. Sovietai yra seni Hamas draugai. Tai ta prasme, senoji karta, nepykit, yra pripumpuota sovietinių nesąmonių, melo, klišių, nekalbant, kad mes apie holokaustą nieko nežinojom ir taip toliau. Bet aišku, tai irgi sutinku su jumis, tai netverka mūsų kalčių. Atsiprašau, šiais laikais paguglini, gauni visą informaciją iš kur nori. Nueini į bibliotekas, pradė knygas skaityti, čia ne. Aišku, mums reikia irgi padirbėti, Lino centras jau yra beveik faktiškai pasaulinio lygio, rytų ir taip toliau. Pavadinimas. Kada mes turėsime Middle East centrą. Bet aš čia dabar jau aš būsiu pragmatiškas. Aš Amerikoje labai daug dirbau, kad amerikiečiai čia savo think tankų prisodintų. Kai kas tą padarė? Freedom House, ERA, NDI. Sukurkime smegenų centrą bendrą, kuris sakytų teisybę objektyviai. Aš to pačiu taivaniečiu prašau. Nes nu, mes esam mažytė tauta. Mus gali suklaidinti. Aš irgi tą pačią dieną gavau labai daug klausimų dėl tos ligonės, net Izraelį. Aš važiuoju iš tų killing site, aš dar faktiškai krauju kvepiu, man skambina lietuvių žurnalistai, sako, o kodėl tą ligonę? Ir aš taip ir pasakiau, čia yra Hamas propaganda, ko jūs jie sukat, hebra. Bet ne kiekvienas buvo tose vietose ir ne kiekvienas bus tose vietose. Tai kurkime smegenų centrus,
pasaulis yra bendras, sienos yra bendros. Ir reedukuokim savo žmonės. Maybe to add to it, because I think that it's very important. I mean, we have one battle going on in, you know, now in Israel and fighting terror, and there is another battle in media and social media. I mean, and both are affecting the life of people. I mean, everything is important. I would say in general, and I'm not here to defend the Lithuanian media, they can do it. I would say that, I mean, relatively to other places, I think that, I mean, Lithuanian media is showing more responsibilities than other. I think that if we are looking at, I don't know, BBC and other media outlet, we are in a totally different place. But I do think that sometimes, and maybe also to relate to the fact, as much as there is sense of solidarity, I don't know if we feel alone, but we feel sometimes that we are misunderstood. Because I think that if for us, for Israelis, what happened in October 7th is in a way, you know, the Yom Kippur War again, because we really need to go back and to think what happened to us, how did we get to such a situation. So I think that in many ways, Western, I'm talking in general, Western media need to think, I mean, twice and more about the role that it played in the Palestinian Israeli conflict and how it's affecting the life of people, because media has responsibilities. I mean, it's not just, you know, sending information from a place. And I do agree that there is an importance for the warning, the wording that you are choosing, and whether you call them freedom fighters or just fighters or terrorists or other, you know, perpetrators. There are many words that that you can use, but I think that again, as far as the dialogue that we have with the media, this is something that, you know, that is happening here. But I do think that it's a matter of sometimes a lack of information and ignorance. I mean, I don't expect anyone, you know, everyone to be expert. This is very, very complicated region and situation. But I do think that if people are already, you know, saying something, they should all, you know, before clear the facts and make sure that they have the right sources. And in that sense, of course, that, you know, media and accept it, don't need to get everything that I'm saying or the IDF spokesperson, but to put us together with, you know, in the same, you know, balance with Hamas, if you saw what Hamas are capable of doing, so I believe you can't trust them to say, you know, things that are right or that can be reliable. So this is my, you know, 10 cents on media. Dabar prieš, aš suteikiau žodį Arkadijai, bet noriu pasakyti, kad mūsų tarpė yra, na, gal daug geresnis specialistas, kaip vykdomi propagandiniai karai ir žino žiniasklaida, tai Ernestas Aleskinas. Ir aš norėčiau šitą diskusijos dalį paprašyti jį pavaduoti, kad jisai ir įsiterptų ir pakviestų kitus. Su Linu tik ką baigėsi jau transliacija, tai jau galim sakyti, kad jau baigėsi Delfi transliacija ir kėlėm klausimą. Aš labai noriu pasinaudoti progą, kad yra Linas ir labai šiek tiek ypatingai mums patiems suprasti geriau. Mes turėjome NATO samitą ir mes turim labai panašią situaciją, kaip Izraelis turi santykius su JAV, kad Lietuva be NATO turi santykius su JAV atskirai. Ir labai prisiminti reikia tą istoriją, kad prezidentui Bidenui grįžus į Jungtinės Amerikos valstijas, kalbėdamas situaciją Izraelį, apie jos galimą eskalavimą artimos rytuose, buvo prisiminta Baltijos šalis ir iš to kilanti grėsmė. Dar vienas svarbus regiono žaidėjas artimos rytuose yra Turkija, kuris stengiasi visais įmanomais būdais būti tarp rytų ir vakarų. Ir vienoje vietoje ten vyksta propalestinietiški mitingai, kitoje vietoje mes puikiai suprantame, kad Erdoganas ir jo įtaka, vis tiek jis nenori jos užleisti Iranui ir tą priešpriešą, nors ir kurdų klausimas svarbus. Iš Lietuvos pozicijų ir iš tos perspektyvos, ant kiek mes turime įsitraukti ir kokia politologiškai būtų nuomonė, už ką šitoje vietoje turėtų būti Lietuva, nes pirmininko pozicija yra aiškiai, aiškiai išsakė savo nuomonę,
bet valstybės prasme, kuri žiūri savo interesus, kaip atrodo, kad reikėtų su ko eiti, ar eiti NATO kortą, Europos Sąjungos kortą, ar santykių su JAV ir Izraeliu šitam kontekste, kaip tai atrodo pragmatiškai Lietuvai, atsižvelgiant į šitos dalykus. Čia man. Tau paprašyti išvalgą, palyginti, kas čia veikia dabar. NATO, čia veikia Europos Sąjunga mums Lietuvai, ar mūsų santykiai su JAF ir Izraeliu. Iš mūsų pusės, kas turi svelto daugiau pasiekti rezultatų. Nes jos skiriasi tos pozicijos. Lietuvos ir JAF, visos NATO, arba Europos Sąjungos, kuri nori derybų. Čia nori derybų, čia leidžia sprendimą. Kurį takingesnė? Trumpai, aš manau, kad sunku nematyti visų jų dalyvavimų, nes na, NATO mes gal čia nematom tiesiogiai, bet Jungtinės valstijos yra 3/4 NATO beveik išlaidų, na, tai negali atsieti, jeigu Jungtinės valstijos siunčia lėktuvnešius prie Izraelio, paremti Izraelį, akivaizdu, kad tai turi įtakos NATO, net jeigu tai nėra NATO veiksmas. Europos Sąjungos lyderiai, jeigu važiuoja Europos komisijos vadovė Izraelį, tai jinai atstovauja ir Lietuvą. Europos komisija yra ir Lietuva atstovauja. Tai institucija. Lietuvos politikai, kai vyksta į Izraelį, jie irgi tam tikrą prasme atstovauja ne tik Lietuvą, bet ir Europos Sąjungą. Net jeigu toje pačioje Europos Sąjungoje yra skirtingų situacijų vertinimų. Galiausiai, aš manau, kad vis tiek ta pozicija, jinai bus, na, iš esmės tvirta, jinai bus tokia, kuri rems Izraelį. Atsiras atskirų elementų, kurie bus kritiškai nusiteikę, atsiras tų, kurie protestuos gatvėse, bet bendra Europos Sąjungos laikysena, aš norėčiau tikėti, jinai bus vieninga. Kiek tai yra įmanoma šiandien Europos Sąjunga? Žiūrėkim, šiandien Europos Sąjunga nesutaria dėl paramos Ukrainai paketo, nes yra viena šalis, kurios galime neįvardinti, bet jinai vadinasi Vengrija, kuri prieštarauja naujam paramos paketui. Ir viskas Europos Sąjunga negali priimti sprendimo, nes 26 šalis yra už, o viena valstybė dėl kažkokių priežasčių, kurios lyderiai važiuoja į Maskvą ir paskui paustina nuotraukas iš pabėgiojimo netoli Kremliaus. Galiu atsakyti, kaip politikas, mes buvome, esame ir būsime Izraelio draugai, nusispjaut, kas kaip kur ką galvoja. Tai mums pareigoja istorija ir geri ir blogi puslapiai. Ir tiesą pasakius, labai panaši išgyvenimo patirtis. Mes tokie kaip lietuviai tapom dėl to, kad mes daug ko išmokom iš litvakų išgyvenimo, tik jie tą išvystė iki tobulumo, o mes dar iš jų mokomės. Tai tarsi ir praeitis, ir ateitis, ir dabartis mūsų susiję. Mes turim savo dvišalį treką su Izraeliu ir na, pažiūrėčiau į tos politikus, kurie nuo jo atsitraukė. Bet sutikėte, kad jums kaip politikų būtų daug geriau, jeigu jūs turėtume didesnį palaikymą savo šalies piliečių šito konflikto atvaizdėjus. Mes turim tokią situaciją, kur yra dvejonių, kadangi mes nepasidarę savo laiku kažkokių namų darbų švietimo prasme apie žydų istoriją, kuri kelia nelabai teigiamą, mažų mažiausiai, kartais asociaciją. Taip, tiesiog kalbant apie mūsų bendrą istoriją, ir aš kalbu apie žydus gyvenančius Lietuvoje, tuo tarpu reikalauti šiandieną iš pono Žemaitaičio adekvataus požiūrio, nesvarbu, ko jis yra vedamas, jis turi savo sekėjų, tai jūsų nuomonė, kaip mes galėtume padidinti tada tą palaikymą, kuris labai svarbus yra politiškai, kartais politikai prisėmė atsakomybę ir paskui po metų mes sužinosim, kad tai buvo teisinga arba ne, nu tai būna, taip nutinka lyderystė. Tai ko siekia greičiausiai prezidentas Bidenas, kuriam laukia rinkimai, mūsų laukia 3 rinkimai, mes turim tokiam pat epizode. Šitas karas kažkam vis tiek buvo naudingas. Šitoje vietoje čia ir dabar, labai panašu. Tai jūsų nuomonė, kaip mes galim padidinti Lietuvos piliečių palaikymą? Tam reikėtų dar visos paskaitos, bet aš pasakysiu per savo trumpą politiko gyvenimą, aš atsinu tik 3 balsavimus Seime, kai visais balsais visos partijos pasisakė už Baltarusijos revoliuciją, Ukrainos karas, tiksliau Rusijos karas su Ukraina, parama visos rezoliucijos vienbalsiai ir Izraelis. Žemaitaitis gal rūkė tuo metu, nežinau, buvo žmonių, kurie tiesiog nebalsavo, bet net jisai neišdryso pasakyti ne ar net susilaikyti. Man tai, žinai, mūsų Seime mes esam ta prasme panašus izraelitus. Mes labai nedažnai 100% susivienijam. Ir tai man sako, kad yra daug giliau negu politiniai skirtumai. Kad su to dirbt turim, kad knygų žmonės neskaito, arba čia visai kitas, čia... Iš tik leisti paklausti, nes aliai tikrai yra klausiu, mes tikėjomės, kad bus ir gali būti, kad žmonės būtent paklausti. Aš noriu labai irgi kreiptis ir paklausti labai paprasto dalyko. Jis gal atrodys dabar barbariškas iš mano pusės, bet man labai jis įsukasi galvoje. Kai mes atpažinome įvykius Bučioje,
Tai maža to, kad ta tema buvo pusantro mėnesio, visur išdalinta visom dalim. Ir jinai yra iki šiol. Ir kai mes atkreipiam apie žiaurumą, mes turim vieną žodį, keturias raidės, kurias mums aiškiai nupasakoja situaciją. Kodėl jūsų nuomonė taip greitai diversifikavosi naujienos rautas, kad jau trečioji dienoj nupjautų galvų vaikų galvos, nėra tema ir nebeatlaiko jokios kritikos, o mes tik matuojame skaičiais apie žuvusius. Dar nepalaidojus 1400 žmonių Izraelyje, negalint su jais atbūti tą laiką, kad juos išlydėti, nes dar ne visų tyrimai atlikti, pavardės nustatytos. Mes siunčia Izraelis karius, kur tikrai yra kažkokia galbūt informacija, kad pusė tų įkaitų nėra gyvų, tai reiškia, bet eis imti kūnų. Bet mes taip nesame tokie jautri savo rinkoje, nes ar mūsų Ukraina taip arčiau suprantamiau, bet ten irgi yra Rusija, ten irgi yra Iranas, ten irgi yra visi tie patys veikėjai, tik kitoj šaly. Jūsų nuomonė, kas čia nutiko ir ką galima padaryti? Ne, pačia bendriausia prasme, tai lietuviška žiniasklaidos reakcija yra tokia pat kaip ir vakarų žiniasklaidos reakcija. Čia faktiškai eina paskui BBC, CNN ir taip toliau. Ir ten tas greitas pamiršimas, jis irgi yra labai, labai pastebimas. Bet čia klausimas į ilgesnę perspektyvą. Iš tikrųjų, kiek sakysim, šitie dalykai žmonėm rūpi ir kaip padaryti, kad jie jiem labiau rūpėtų, paties klausimas. Tai aš tiesą sakant manau, kad Lietuvos politinis elitas, čia antrinamas žygiui, jis yra labai vieningas šito klausimu, nes ne dėl pragmatinių dalykų, dėl istorijos. Ir Olafas Šolcas, ką jisai pasakė, jis per liniją pasakė, holokaustas yra mūsų atsakomybė ir todėl mes remsime Izraelį amžinai. Tai yra amžina mūsų pareiga. Tai manau, kad tai liečia ir Lietuvą. Ir tiesą sakant, 30 metų Lietuvos diplomatijos nepriklausomai, kuri partija būtų, iš principo visi bandė ir dirbo ir kažką pasiekė. Taip? Ir tai buvo ir Brazauskas, ir Landsbergis, ir nu, faktiškai visi. Išskyrus, aišku, marginalus, kurių visada yra. Tai aš manau, kad būtent elito absoliuti dauguma labai aiškiai supranta, kas vyksta. Aš manau, kad tylioji Lietuvos dauguma taip pat pakankamai gerai supranta, bet čia mes turim problemą, kad palestina.lt balsai iš karto permuša. Ir čia mes turime, taip sakant, mes gyvename valstybėje, kurioje Rusijos imperijos valstybinis antisemitizmas, Tarybų sąjungos valstybinis antisemitizmas, sakant, programavo iš kartos į kartą daugybę žmonių elgtis atitinkam. Aš kaip Alfos naujienų portalo redaktorius kažkada, tai aš puikiai žinojau, kad jeigu bus kokia nors istorija, kokia nors medžiaga, kokia nors informacija, kuri liečia rytų, iškart pasipils antisemitiniai komentarai. Ir reikės skambinti policiją, kad ieškotų ir kažkada netgi yra radę, reiškia, ir kažką tenais nubaudė. Ir vėl, kai pasakiau, kaip randa to žmonės, nu, tai paaiškėjo, kad tai yra vargšai nelaimingi žmonės kažkur. Ir vėl, jų normaliai yra nedaug, bet kadangi komentuoja tik jie, tai tada atrodo daug. Ir vėl, tiesiogiai su tokiais žmonėmis diskutuoti yra labai sunku. Nes kaip tik vat vakar ar užvakar tas Current Affairs, mano gimtojo radio, Laisvos Europos radio televizija, nu jie rodė ten kažkokį reportažą iš Izraelio tema, Hamazo teroristai ir taip toliau. Ir ten svarsto ekspertai, o paskiau eksperto klausė ir paskui rodo Vox Populi iš Maskvos gatvės. Ką atseit paprasti maskviečiai galvoja apie karą su Hamasu. Tai jie ten galvoja atitinkamai, galite įsivaizduoti. Ir paskui klausė eksperto.
Sako, kaip jūs pakomentuotumėt maskviečių pasisakymą? Jisai sako, o ką čia komentuoti? Kodėl aš turiu komentuoti pasisakymus žmonių, kurių galvoje yra košė, kurie nieko nesupranta, kurie kalba tai, kas ką mato televizorių ir kurie yra užprogramuoti. Tai ta prasme, su tokiais žmonėm tai yra neįmanoma. Ir vėl, problema yra, kad reprodukuojasi jaunojoje kartoje. Palestina.lt yra įrodymas ir eisena. Ir, sakant, matyt, mes Che Guevaros portretus bendrabučiuose studentų turėsim amžinai. Tai šitas dalykas yra. Bet kas įmanoma padaryti, tai iš tikrųjų su tuo pačiu Žemaitaičiu. Tai yra puiki proga dabar, sakant, greituoju būdu padaryti apkaltą ir parodyti, ką galvoja parlamentas. Ta prasme, dabartinės sudėties parlamentas, aš tikrai galiu jūs užtikrinti, kad jisai yra labai proizraelietiškas. Ir kaip bus po kitų rinkimų, aš nežinau. Bet dabar, nes yra grėsmė ir Lietuvoje kyla marginalios partijos ir panašios dalykai. Bet dabartinis elitas yra tikrai labai vienareikšmiškai vieningas šito klausimu. Ir aišku, aš atsiprašau už tos žurnalistus, kurie grinai dėl neprofesionalumo daro tai, ką jūs iš karto pastebite. Tai vėl čia yra tas pats politinis elitas turi užduoti toną. Ir čia aš labai pasigendu mūsų gerbiamo prezidento Nausėdos, mes čia kelis kartus minėjom Joe Bideną. Joe Bidenas iš tikrųjų, aš manau, kad ta kalba, kurią jis pasakė šią savaitę, jis gali jam laimėti rinkimus. Nes jis parodė, kad jis yra lyderis. Jis yra lyderis ne tik Amerikos, bet ir viso pasaulio. Ir jisai sudėlioja tą bendrą paveikslą, kur reikiuojasi blogio ašis ir gėrio ašis ir kad reikia rinktis pusę. Ir atitinkamai, sakant vėl, Lietuvos lyderiai, ir įskaitant prezidentą, čia negalima postringauti, tas teisus, tiesa per vidurį ir panašiai. Tai yra lūžis ir reikia rinktis pusę. Rinktis pusę ir žurnalistams, ir politikams, ir politikai, ir žurnalistai turi rodyti pavyzdį. Aš labai tikiuosi Tomo iš Kamo. Mes labai norim Tomo paprašyti šiek tiek pakalbėti, kaip greitai mūsų užplūdo jūs vis tiek strategiškai žiūrėdami informacinius srautus. Ar jūs matėt nors kažkokį panašumą situacijų, kurie buvo prieš Baltaruso akcijas į mūsų pasienį, kai užsienio reikalų ministro TikTokai buvo įžeidžiantis atsirado, kai mes turime informaciją iš Ukrainos ar kažkokius dalykus, kad atsirado daug palestinietiškų vizualizacijų socialinės tinkluose, kurie žmonės tiesiog, ir mes žinom tą naują terminą, misinformacija, yra tiesiog antrinis, pakartotinis išsiuntimas, ar jūs kažkokią turit, ką nors apie tai, ir buvo pokytis per paskutinės kažkokį laikotarpį, ką ir pradant nuo birželio, kas panašu, kai jau buvo įtaka į tą, ar stebėjot kažkokį tokį dalyką? Taip, ačiū už klausimą, ačiū už galimybę pasisakyti. Labai įdomi diskusija ir puikus pasisakymai, pritariu iš tikrųjų visai informacijai. Pradėčiau nuo toliau, tai reikėtų suprasti, kada mes stebime teroristinius veiksmus. Ir teroristiniai veiksmai pagrindinis, kaip sakant, įrankis yra tos informacijos sklaida. Jeigu mes nesužinotum, ką jie padaro, tai būtų kažkokie uždari nusikaltimai, jie nepadarytų jokio įspūdžio ar įtakos tiksliniam auditorijom. Taigi ta sklaida yra būtina. Manau, nereikėtų stebėtis, kad jie buvo suplanavę savo propagandinius veiksmus, nes kada mes skaitome ISIS'o veiksmų analizę, mes matome, kad dėmesys propagandai buvo labai didelis, tam yra sukurti dokumentiniai filmai, parašyti raportai, kartu su jų sklaida visada buvo nemokamas Wi-Fi'us ir su atitinkamu pasirinkimu ir vaikai žaidantys aplink tuos Wi-Fi bokštus, kurie gauna tam tikrą informaciją. Ir beveik visi ISIS'o veiksmai, jie buvo nukreipti į atvirą erdvę. Mes prisiminam galvų pjaustymus ir panašius dalykus.
Dabar, jeigu grįžtant prie mūsų visuomenės, Lietuvos ir vakarų pasaulio, tai čia įvardinčiau iš paskutinių konferencijų tris pagrindinius tokius pokyčius. Tai visų pirma, kad mes nepažįstame savo visuomenę ir galėčiau lažintis, kad ir lankantis kartu skirtingose vakarų valstybėse, mes nebematome savo paveikslo, kas yra mūsų visuomenės. Mes turime daug atvykėlių, turime didelius judėjimus rautus ir todėl tos akcijos, kurios palaiko Palestiną, iš dalies yra suprantamas. Todėl jos mus stebina kaip vietinius gyventojus, bet manau, įsileido tos žmonės, kurie gyvena savo informaciniuose burbuluose. Yra daugybė tyrimų atliktų, kad tie naujieji atvykėliai, jie neįsintegruoja, jie gyvena savo kultūriniuose burbuluose, jie turi savo kirpėjus, jie turi savo parduotuvės, jie turi savo informacijos šaltinius ir taip, tai čia būtų vienas teiginis. Antras teiginis būtų, ko gero, ne viena vakarų valstybė nesupranta, kas vyksta jos informacinėje erdvėje. Analizą iš savo pusės darau daugybę metų, galiu pasakyti, labai sudėtinga padaryti, todėl kad tie laikai, kai vienintelis informacijos šaltinis buvo kunigas bažnyčiai arba pribuvėja, tai jau senai praėjo. Ir tradicinės medijos laikai, jie irgi, kaip sakant, baigėsi. Ir nustatyti, iš kur žmogus gauna informaciją, yra labai sudėtinga. Kaip žinot, ir dabar Lietuvoje mes turime virš 200 tūkstančių papildomų žmonių. Ir aš juos matau Vilniuje, aš juos matau autobusuose, matau baruose. Ir matau, ką jie klauso, apie ką jie kalba, kokią kalbą jie gauna informaciją. Taigi, be abejo, ne LRT žiūriu ir ne LRT klauso. Taigi, tikėtis jų integracijos ir supratimo irgi yra labai sudinga. Taigi, mes nesuprantame savo žmonių sudėties, mes nesuprantame mediją kanalų, iš kur žmonės gauna tą informaciją ir reikia labai daug pastangų. Ir kalbant, kitas tai ilgalaikė komunikacija tam tikrais klausimais ir kryptinga komunikacija. Na, jeigu mes pasižiūrėtume į tam tikrus kanalus ir neįvardinsiu pavadinimų, bet vieni kanalai ir jų žurnalistai pasakė vieną, kiti žurnalistai pasakė kitą, bet jie juk nėra valstybės įrankiai. Jie yra komercinės įmonės. Lygiai taip pat ir kita vakarų žiniasklaida, kiek jie patys vidinio savo įsipareigojimo jaučiasi prisidėti prie informacinio karo, valstybės įvaizdžio formavimo, valstybės naratyvo skleidimo, tiek ir prisideda. Bet jie neprivalo to daryti, jie niekur tai neparašyti. Tai ir tada mes matome rezultatus. Ir dar vienas, aš manau, kad vis dėlto, jeigu mes visi kaip privardinam, kad gyvename informacinėme amžiuje, tai mes turime mokėtis, tvarkyti su tą informaciją. Tai labai ilga tema ir ko gero valandas reikėtų apie tai kalbėti. Yra daugybė įrankių, kaip mes tą darome ir darome ganėtinai ilgai ir, manau, vieni iš lyderių esame vakarų pasaulyje pagal supratimą, pagal kalbėjimą, pagal edukaciją, bet visumoj, kol mes neturime grėsmės ir mes, jeigu vertinam, kad informacinė erdvė tai yra mūsų vienas iš kertinių galios įrankių, mes ten turime dėti pastangas. Ir kada mes turėsim sukūrę tą kompetenciją, galimybę nuo įstatymų iki žurnalisto edukacijos, iki visuomenės edukacijos, iki kritinio mąstymo išvystymo, nesvarbu, kokia grėsmė mus iškirptų, mes tada pasiekėme. Ar ne? Ar buvo pokytis susietas su Palestina pastaruoju laikotarpiu, ar jūs stebėjote kariuomenėje tokį dalyką, kad kažkoks toks naratyvas apie tai buvo ar ne, kažkoks pokytis, bet koks? Manau, buvo. Jeigu pažiūrėtum, be abejo, tas buvo, bet reikėtų kreipti dėmesį tik ne į paskutinius, bet reikėtų žiūrėti ir į vidutinį nuotolį, ir ilgą į nuotolį. Tai, manau, tokiam dalykam yra ruošimas, bet kuriuo atveju tai nėra vienodienis dalykas. Jūs, Arkadijau, prašau, Olga. Davai atsakymą. Prašau, aš tik tai noriu priminti, kad mūsų tikslas neužsibaigti iš šio vakaro dieną ir atsakyti. Šiek tiek gaus taip, mes labai norėjom, kad Žygimantas papasakotų kelionę. Bet pačią temą, kurią mes norėjom paryškinti, kaip nušviečia žiniasklaida. Pavyzdžiui, mes Lietuvos žydai esam nepasiruošę savikauti su savo žiniasklaida. Mes sakome Lietuvos piliečiai, kad Lietuvos žiniasklaida turėtų kažką daryti, bet jinai yra laisva, jinai gali rinktis ką ir kaip. Dėl to mūsų tikslas yra pagal poziciją surasti galimybę, nekaltint vieni kitų, o tada, kur turime galimybę apsijungti, susijungti ir padėti kitai oponuojančiai pusiai surasti dialogą. Tame ir yra mūsų vakarietiškas skirtumas nuo to kažkokio labai aršaus. Tai prašau, prašau. Dėkui, aš tiesiog noriu pastebėti ir tęsti ten, kur Tomas sustojo.
informacinė gausa. Būtina pabrėžti tokį dalyką, kad jeigu praeitame amžiuje informacinis karas, informacija visa kita, priklausė nuo konkrečių karo veiksmų, tai šiandienos informacinis karas formuoja, pateikia tos karo veiksmus. Ką tai reiškia? Didžiosios kompanijos, žiniasklaidos kompanijos, BBC ir šiandieną kaip tik įdėtas mano straipsnis, lrt.lt, kuris vadinasi Shame on you BBC. Galite pasižiūrėti, šiandieną yra. BBC ir kitos irgi, bet konkrečiai BBC, turi 468 milijonus pasiekę žmonių per savaitę. YouTube'as BBC pasiekė 47 milijonus. Tik dabar uždarė arabų kalbą, radio laidas ten jos klausydavo kas apie 37 milijonus. Didžiosios kompanijos šiandien formuoja karo eigą. Gali sustabdyti karą, arba pateikti karą bet kokią tai žiniasklaidos kompanijai, koncernui, tinkamą politinę kryptimį. Ir BBC labai tiksliai tai padarė. Pareikšdama, remdamasi tik vienu šaltiniu, Lina teisus, tik vienu šaltiniu Hamas, kad izraeliečiai subombardavo, reiškia ligoninę. Dabar fonas, kurį aš jau pateikiau, 468 milijonai pasaulio žmonių, kas savaitę klausosi BBC, jis įsivaizduoja, kaip jinai per sekundę pakeitė žinia, pakeitė požiūrį į Izraelį, kuris taip, kad žinodami, kad visi tik tai ir laukia, kol Izraelis susimaus. O nesusimovė, tai padarė taip, kad susimautų. Šiandien kartuoju, informacija formuoja, žiniasklaidos koncernai kūrė, formuoja karo eigą. Izraelis sustojo, dabar kodėl sustojo, stumėm jį ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar mes žurnalistai kasdieną klausė, nu kada jis jau pradėsiu pulti, Izraelio klausė. Ne? Ką tai sako? Požiūris į, reiškia, formuojamas tam tikras galios vaizdas, kuriame Izraelis pradeda netekti į ne tik simpatijų, jau kalbant apie simpatijas, nes eina į mūšą į emocijas. Tokios žinios. Šiandienos žiniasklaida naudoja emocijas per savo visus kanalus. Ir Tomas kalbėjo apie burbulus, teisingai, kiekvienas. Reiškia, ir šią atveju mes į tai turime atkreipti dėmesį. Mes, žurnalistai ir žiniasklaidos koncernai, arba lietuviškai, mes tikrai kalbame apie tai, kad mes norim būti objektyvus. O objektyvumas, pavyzdžiui, BBC yra, turi karališką chartiją, kurioje pirmo numerio eina, pirmas punktas eina būti objektyviu, nešališku. Tai vat šiandien BBC pareiškia, reiškia, dėl Hamas, kad nebevadins Hamas, reiškia, kad nevadins Hamas teroristai. Ne, jie parašė šitai. BBC pareiškia, kad Hamas nebevadins kovotojais. Nuo šiol jie bus apibūdinti kaip Jungtinės karalystės vyriausybės ir kitų uždrausta teroristinė organizacija arba tiesiog Hamas. Tai yra padarė, žinai, salto mortalį ir vis tiek nevadino jos teroristais. O sekantis dėl jų pareiškimas, jie neatsivadina, jie neatsiprašė. New York Times atsiprašė. New York Times ir CNN pasiekė BBC kelių pirmas sekundės, bet po valandos jau pakeitė dainą. BBC tačiau sako apie tai štai ką. Jie sako šitai. Buvo neteisinga spėlioti, kas buvo atsakingas už niokojantį sprogimą Gazos miesto ligoninėje. Spėlionės? Gali, aš dėkuoju Jums labai gerai į temą pratesinant. Jo, čia grįžtum prie to, ką sakė Tomas, ta gausa informacijos ir socialiniai tinklai ir panašiai ir panašiai. Ir daugybė nekontroliuojamų neva informacijos generuotojų, kurių tarpe yra tikslingai dirbančių žmonių labai daug. Bet taip tai yra gyvenimo tikrovė, bet tai nenuima atsakomybės nuo profesionalios žiniasklaidos. Vis viena, taip sakant, profesionali žiniasklaida vienintelė turi tiesos monopolį.
Jis vienintelė gali pasakyti ir vienintelė turi bent kokį pasitikėjimą žmonių, kas yra tiesa, kas yra netiesa. Ir ta prasme, aš visiškai suprantu Olgos nerimą, nes būtent profesionali žiniasklaida atsako, ko žmonės galų galę patikės ir todėl taip svarbu yra, kad žiniasklaida pasirinktų. Ir Olga jau čia mūsų privačiam pokalbį sakė, kodėl lietuviai žurnalistai, taip sakant, Ukrainos ir Rusijos konflikto atveju, jie jau labai lengvai nepasidomi Rusijos pusė, nes žino, kad tai yra melas. Ir kodėl tas pats nevyksta su Izraeliu ir Hamasu? Ta prasme, tas būtent... Aš noriu pavyzdį, tai irgi leiskite, aš iš karto Tomo paklausiu. Tomai, ar Lietuvos kariuomenė, ar Lietuvos valstybė yra pavyzdys mobilizacija per 48 valandas vardant savo sieną? Ar tai kariuomenė, kuri tarnauja savo piliečiams valstybei. Toks atsidavimas yra gražus pavyzdys. Ar tai tiesiog 400 tūkstančių nusėjimo per 48 valandas, palieka šeimas, nes jokios grėsmės nėra, ir tai yra kažkokia kita priežastis. Ar tai yra geras pavyzdys? Na, tai čia yra fantastiškas pavyzdys. Aš manau, čia nėra jokia paslaptis, kad kalbant apie įvairių lygių gynybą, nuo įprastinio tradicinio lygmens, iki savanorių, iki šaulių, iki pilietinės gynybos, žemė yra tik tai keli tokie sektini pavyzdžiai, tai yra Izraelis, Suomija ir Šveicarija, ko gero. Izraelis, manau, mums pagal koncepciją artimiausias. Tai dabar jau, ką mes matom ir anksčiau, ką matėm, ko gero nuo pat atsikūrimo Izraelio toj teritorijoje ir tai nuolatinis karų istorija ir daugybė pavyzdžių, kaip su minimaliom priemonėm galima pasiekti maksimalius rezultatus iki paskutinių įvykių. Tai manau, visada tai yra pavyzdys. Mes labai dažnai kalbam, studijuojam, analizuojam. Turbūt ne šiaip savo Blue Yellow rinko paramą pirkti izraelietiško prieš droninę gynybą ir čia šitoje vietoje mes suveikėm, bet kažkaip vėl vieningo fronto palaikyti šiuo atveju tokių Izraelio būtent pusę, kai yra paskeltas karas, nėra apsimesta kažkokia operacija ir teorija teritorija ir be abejo manipulacija aukomis civilių. Aš manau, mes nenorim daryti labai ilgai, nes norim daryti dažniau susitikimų. Aš labai norėčiau, jeigu salėje yra klausimų. Aš turiu vieną Prašau. Prašau. Žinot, pas mane jausmas, kad sėdžiu ateistų susirinkime. Ir mes visi vienos nuomonės. Buvo tokie tarybiniais laikais, bet aš ne apie tai noriu pasakyti, aš noriu truputėlį pakeisti naratyvą. Mes visi žinome, kaip tai yra baisu pasakyti prekybą žmonėmis. Laikraščiai kiekvieną dieną rašo apie parčias mergaitės nuskriaustas, bet visas pasaulis dabar toleruoja prekybą žmonėmis. Tarybų sąjunga prekiavo savo žydais, kad išleisti juos iš teritorijos. Izraelis dėja Gilado Šalito gyvybę nupirko už labai didelį skaičių. Ir dabar mes didžiuojamės, kad paleido dvi moteris, kurias prižiūrėjo, kurias maitino. Koks geras Hamasas. O dar 200, kas niekas nekalba apie tai, kad jie paėmė ir prekiauja žmonėmis, tai gal užduokime bent iš Lietuvos šitą klausimą. Ką mes palaikome? Prekybą žmonėmis? Ačiū. Tai tada aš dar tik tai visai, kad kiekvieno po trumpo repliką paprašysiu pasakyti, nes čia mes tik atversim Pandoros skrynį, aš labai tikiuosiu, kad mūsų Izraelio ambasada irgi pasikalbės savo šalyje ir matys, koks didelis laukas yra padirbėti kartu, kaip puikiai tikrai yra dirbama Rytų studijų centre ir tie nuostabios diskusijos išdiskutuoti off the records, pakalbėti ne protokolui, kad pasilyginti, kas gi nutiko, galiausiai pasiginčiati, bet ateiti į viešumą su vieninga kompromisinė pozicija, kas nepadaro chaoso savo piliečius. Aš paklausiu, kad tai yra tokio klausimo. Šiandien buvo man labai sudėtinga klausyti Delfio klausimo. Apie šiandieną pakalbėkime apie politinį sprendimą situacijos Izraelyje. Reiškia, ir aš, aišku, buvau šalininkas nuomonės apie tai, pirmą reikia įvykdyti vyriausybės sprendimą, sunaikinti teroristinę organizaciją ir tada bus galima kalbėti apie politinius sprendimus, kai bus teritorija, kuri yra nuginkluota ir kuri gali būti civilinė valdžia. Ar šita
paraleliai, aišku, galvojant apie planus, ką Amerika, Europa gali padaryti. Ar visgi mes nepraleidžiam čia didžiulės Irano grėsmės šitoje vietoje, bežaisdami vieną klausimą Izraelio ir Palestinos ir nematome, kad pasekmė šitos istorijos gali tikrai turėti ne tik 10 eurų už litro kūro, bet milijardas pasaulio žmonių su vakarietiškom vertybėm prie 6 kitus milijardus, kur tie procentai gal nesutapsiu gerimo Žygimanto 5 procentais, bet realiai, kai mes įpratę gyventi, kai šalia yra mečetė, bažnyčia, sinagoga, mes nieko neįžydinėjom, atkreipkit dėmesį, nieks nepylo upių krauju, kai buvo kare Ukrainoje, nieks nemėto kiaušiniais mečetės, tik apsisako arabų vairuotojai, matomai matant policiją prie žydų mokyklą, tik dėl to, kad jie su padirbtais dokumentais, net jie gal ir nieko neplanuoja. O gal planuoja, nes tie žmonės, kurie susirinko Kudirkos aikštė. Tavo nuomonė, nepraleidžiam čia dar kažko didesnio, užsitiklindami tik ant Izraelio ir Gazos klausimų, kai yra viskas aplink. Gal ir praleidžiam. Aš manau, kad JAV žino, Europos Sąjunga irgi suvoka, kas yra Iranas. Nereikia gilintis jau niekam. Visi mato Irano vidinę totalitarinę sistemą, visi mato paramą Rusijai. Apskritai tą tokį besijungiantį darinį Lietuvoje netrukus vyks demokratijos formas. O čia galėtume kalbėti apie tokių totalitarinių režimų formą, kuris vyksta pirmiausiai keičiantis ginkluotį iš Šiaurės Korejos į Rusiją, iš Irano į Rusiją ir atvirkščiai, gal nebūtume vieną apie ginkluotę kalbant. Tai manau, kad tas suvokimas yra ir dėl to mes matom tą norą, kad šita situacija nevirstų eskalaciją, pirmiausiai, kad Izraeliui netektų kautis dviejose frontuose, bet taip, kad tai nevirstų į tokį karą, kuris gali virsti ir pasaulinio masto karų, į kurį įsitrauktų rytinės valstijos ir kitas valstybės. Dėl to aš manau, kad visi stengiasi kalbėtis su Izraeliu, nes yra vienintelė pusė, su kuria įmanoma kalbėtis, tai yra demokratinė valstybė, kuri subūrė vyriausybę ne tik tai iš valdančiųjų politinių jėgų, bet ir opozicijų, tam, kad rastų geriausią sprendimą, puikiai suprantant, kaip mes ir kalbėjom laidojame, bet jis nėra toks labai paprastas ir pačiam Izraeliu reikia nuspręsti, koks yra geriausias kelias į priekį. Žygimantai, aš jums pasakysiu citatą iš Rusakalbio Izraelio kanalo 9, kuris buvo jums besirašant važiuoti iš vakaro, kai užsienio reikalų komiteto pirmininkas pasakė eterėje, kad mes prašėm mūsų draugų nevažiuoti, pasakė, kaip mes negalim važiuoti, mes privalom atvažiuoti ir jūs palaikyti. Tai jūsų versija jiems sakė, reiškia, kad gal taip, ir jie didžiuojasi, jie labai pabrėžė Baltijos šalių dalyką, tai kai Rūta Meilutytė laimė auksą ir kai apie mūsų politikos ir apie lietuviškas iniciatyvas ir lietuviškas pavardės kalbam Izraelį, vis tiek šis sąsajai su Lietuva yra labai didžiulis ir mes galim didžiuotis, kad mes esame įvertinti. Visgi, kaip jūs manote, mes puoselėdami tuos santykius, ar neturėtume dar viduje šiek tiek padirbėti su istorija, kaip politikas aš kalbu, ar nereikėtų čia kažkokios dar švietėjiškos veiklos ir labai labai trumpai, jeigu gali, tiesiog pasakykit, ką reikia padaryti rytoj, ką vat reikia rytoj atsikėlus padaryti vieną dalyką, kad palaikyti Izraelio vardą. Mano pirmoji profesija buvo filosofija, ko mane Virgis išmokė. Tai vat aš dabar čia sėdėdamas, taip tyliai mąstau, mes pažįstam tik labai mažą dalį mūsų giluminių ryšių tarpusavio kaip tautų lietuvių ir žydų čia gyvenančių. Aš turiu tokią nuojautą ir instinktą, kad tas ryšys yra bene svarbiausias mūsų istorijoje. Mes kartu kūrėm savo valstybę, savo imperiją. Aš specialiai žiūriu į Arkadijų. Aš jį matydavau mažas vaikas tuose ten klounadose, bet aš vat neseniai iš Švedijos grįžau. Gunnar Hokmark dar kartą savo akimis pasakė, ką Arkadijus kažkada darė mus laisvindamas. Ir tada, kada vat raketos skriejo į Knesetą, mes visi sėdėjom bunkerį su visu Izraelio elitu. Ten buvo diplomatui pati geriausia proga su visais pakalbėti. Bet man buvo malonu, kad aš su savo broliais, aš taip Emanuelį sakau, aš laikau jūs savo vyresniais broliais. Aš buvau tamsiausią valandą kartu su jais, nes mes turim tą 100-metę istoriją kartu. Ir aš turiu tokį jausmą, kad būtent dėl šitos tautos mes išlikom gyvi, nors tai turbūt prieštarauja visiems fašistiniams naratyvams, kurie aplink kuriami. Aš žinau kaip diplomatas, kad be šių brolių mes nebūtume tapę turbūt ir Europos Sąjungos ir NATO nariais,
man dirbant 5 metus Amerikoje, būtent žydai buvo didžiausi draugai, padėjo mane ant kiekvieno kampo. Ir, na, manau, dabar, kai ateina istoriniai pasirinkimai, mes turim daryti absoliučiai viską, kad suvienit savo laikrodžius ir laimėti šitą karą. Ir šitas yra bendras karas. Už mūsų visų ateitį, gyvybės, ir tai yra absoliučiai vienas ir tas pas frontas. Tai aš džiaugiuosi, kad jame dalyvauju. Kaip buvo irgi pabaigti Tomo jūsų paprašyti. Kai, kiek reikia pakentėti prieš norint dalintis kažko internetu? Jūs vat pas kaip save bandėt patikrinti, kiek laiko reikia prakentėti, pakvėpuoti prieš, nu jau viskas, nu, nes ten gali netyčia būti dar kažko viduje, ko aš nedažiūrėjau, aš antraštę paleidu, pirmo, ką aš darau šią. Ar jau paskaičiavo, nors kažkokį smulkų patarimą, kaip iškart nesidalinti, bet ko, kad tu pamatai? Jo, tai reakcija, ko gero būtų, kad kai jau nebekels emocijos, tada jau reikėtų, tik tada reikėtų dalintis. Bet aišku, tau labai sunku pasiekti, nes daugybė tyrimų yra parodyta, kad ko gero ir gale socialinių tinklų yra ta, kad jinai sukelia emociją ir tai ir būtent dalyba, dalinimasi informacija irgi turi labai svarbu tokį poveikį. Bet dar gal dadėčiau vieną sakinį, kad daug mes kalbėjom apie supratimą ir mus stebina tam tikrų žmonių, tam tikrų valstybių, tam tikrų žmonių grupių reakcija. Tai vis dėlto analizuojant tas tikslinės auditorijos, mes jas taip vadinam, tikslinėm auditorijom, reikia, ko gero, pats didžiausias gebėjimas yra bandyti tapatinti su jom ir suprasti, kodėl jiem tai kelia būtent vienokią arba kitokią emociją. Čia buvo tikrai neblogai pasakyta, kad vis dėlto įdirbis į šią temą buvo labai didelis. Teroristai savo pusės irgi turi, kaip sakant, daug patirties jau dabar sukaupę, nes supranta, kaip sklinda informacija per tas naujas platformas. Ir tą suprasdami, mes turėtume konstruoti savo informaciją, kokią mes ją skleidžiam. Nes vakar pakeitę savo VPN, aš bandžiau kaip visiškai likti pašalietį žmogus, pažiūrėti, kokią informaciją aš gausiu apie šitą vykstantį karą. Tai labai pirma reakcija, daugybė naratyvų, daugybė žinučių, apie jas valandas galim kalbėti, bet pirma tokia atėjusi mintis, kad teroristų pusė eina per jausmus. Ir manau, ties pasta jausmų jie buvo paspėsti iš pat pradžių. Ir nes jie žinojo, arba jie planavo tuos veiksmus, kaip jie vyks, ir jie suprato, kad kokios vertybės, kokiam vertybėm yra jautrus vakarų pasaulis, liberalios demokratijos, tai žinote, tankas prieš žmonės, kurie neturi tankų. Nu, čia yra spastai. Ir jie tą puikiai suprato nuo pat pradžių. Taigi ta informacija, kurią jie maksimaliai sklendžia dabar per socialinius tinklus, yra emocija. Ir nesirėma jie kažkokiais skaičiais ar dar kažką. Tai yra grinai emociška informacija. Tikrai gera kokybiška strateginė komunikacija iš Izraelio pusės, bet jinai ir dremiama tokiais supratimais, skaičiais, loginiais pagristumais. Galiu čia įmest kapeiką, atsiprašau, ir tai daro gyvuliai, kurie išžudo visus ir visiškai pasmerkia savo civilius tokia ypač mirtį. Tai yra ne žmonės. Ir jie žaidžia šitai švenčiausiais liberalių demokratijos. Čia yra paradoksas. Bet kažkodėl mes apie tai kalbėjom su Virgi, kad niekam neateina į galvą įrašinėti Rusijos pusė Ukrainos ir Rusijos kare. Bet kažkodėl palestiniečius su mielu noru. Ir kad padėti tašką šiandien, aš paklausiu tokio klausimo. Kaip šiandieną mes negalim nekalbėti apie tai, kas vyksta Izraelyje, bet aš atsimenu savo rytą 24 dienos, kai mes Lietuvos žiniasklaidą susirinkome pas ministrę pirmininkę, sutarėm, kad nebus komentarų, sutarėm, kad tai valstybė yra svarbus momentas, paėm kartu. Dar nebuvo 10 ryto, kai dauguma Lietuvos žiniasklaidos priemonių užsidėjo Ukrainos vėliavos. Kai kas, kaip man radijos statys, pakeitė pavadinimą, formatą, muziką. Ir kažkuria keista akimirka pirmas 3-4 dienas paskelbus karą, aš tikėjusi, kad žiniasklaida. Tada susės kartu ir dabar. Dabar galbūt tik apie žiniasklaidą. Kaip jūs manote, kas yra ne taip, kai viskas buvo taip iki šiol svarbiais Lietuvai momentais,
Bet kodėl man teko didžiulis nusivylimas? Taip, aš tikrai nevardinsiu pavardžių žmonių, bet buvo ratas nedidelis žmonių, kurių komentarai man yra įžeidus, su kuriais aš gal prie vieno stalo nenorėsiu sėdėti vienose apkosuose. Vienintelė priežastis, tiesiog aš jais nepasitikėsiu karo atveju, jeigu būtų užpulta Lietuva. Kaip jūs laukite, čia dar kažką mes galėsim padaryti, ar visgi yra va, taip ir kitaip ne? Ne, be abejo galim padaryti ir manau, pakankamai akivaizdu, ką galima padaryti. Va, Miša Jakubas paskelbė komentarą, Arkadijus paskelbė, pasakė savo nuomonę apie BBC. Tai vėl, aišku, reikia daugiau lietuvių lyderių ir politikų kalbančių šito klausimu, bet, mėly žydai, jūs tiesiog sakykit tai, ką galvoja. Ta prasme, ir jūs tą moką daryti ir nereikia slėpti savo jausmų. Ta prasme, viskas ir jūsų rankose. Tai mūsų didžiausias padėkos yra Lietuvos išeivijos bendruomeniai, kuri vakar irgi padarė pranešimą, taip šiek tiek netikėtai ir tai labai, nes vidaus rinkoje to labai nepastebėsi. Puolančių, nes girdėjom kritiką apie Palangoje iškeltos vėliavas žydų netiko, nes ukrainiečių pakeitė tai Izraelio. Tai mes tikrai, kaip žydų bendruomenės atstovai, matome didelį palaikymą ir nemeluosim. Ir mums gaila, kad yra propalestinietiški, bet ir jie turi teisę kažkaip egzistuoti, mes džiaugiamės, kad jie nėra masiški. Ir šitoje vietoje mes puikiai suprantame, kad bendra Lietuvos istorija ir žydų istorija jinai yra tampri. Ir aš galiu kaip žydų bendruomenės atstovas padėkoti ir pasakyti, turbūt nėra vietos, kuri tiek daug turi atminimo lentelių, kaip mes dar turim klausimų, kuriuos reikia įspręsti, bet ne dabar. Yra gal ir lyšno, ko tai stovi pas mus ir pakabinta. Bet tikrai tiek, kiek Lietuva padarė žydų atminties žemėlapio, kaip pačios mažos užleistos kapinatės yra, mes pavyzdys, kaip Lietuva esame žydų atminimo ir istorijų išlaikymo. Ir už tą aš irgi visada pasakysiu ačiū. Bet dabar, kaip jūs minėjot Mišo Jakobo, kai jis rašė apie mano sūnieną, aš tik linkiu, kad visi kariai grįžtų gyvi, kad tas pragaras pasibaigtų, ko galima greičiau. Ir mes labai dėkojame bibliotekai, labai dėkojame direktoriui už tai, kad jisai laiko tą iniciatyvą ir leido mums žiniasklaidai šiek tiek pasiginčyti ir su politikais, ir su ekspertais, ir su ambasadoriais. Ir kviečiame jūs dalyvauti bibliotekos renginiuose ir visose palaikančiose Izraelio akcijose. Labai didelis visiems dėkui.